Sveiki, mano vardas yra gydytoja Edita Gruodienė, aš dirbu Limeriko apskrityje Airijoje. Šitas video yra susijęs su naujais apribojimais, kurie pradeda galioti gruodžio pirmą dieną. Taip pat paaiškinsiu, ką reikėtų daryti, kad gauti nemokamą testą ir kokia yra tvarka. Airijai sekasi visai neblogai sukontroliuoti COVID-19 infekciją ir reikėtų toliau laikytis apribojimų ir rekomendacijų. Ir todėl mes turime taip ir toliau išlaikyti. COVID-19 rodikliai yra mažiausi visoje Europoje, vienas iš mažiausių visoje Europoje. Vyriausybė šiuo metu patarė dėvėti kaukes gausiose susibūrimo vietose, lauke. Patalpose rekomenduoja dėvėti kaukes parduotuvėje, parduotuvėse, autobusuose arba kitose patalpose, traukiniuose bei religinėse pamaldose. Parduotuvės, kirpyklos, kosmetikos specialistai, sporto salės, restoranai ir užeigos, kuriuose patiekiamas maistas, vėl bus atidarytos, tačiau ir toliau reikės laikytis 2 metrų atstumo vienas nuo kito ir kaukio dėvėjimo. Kol kas jūs vis dar negalite turėti lankytojų namuose. Jeigu jūs gyvenate vienas ir dėl kažkurios tai priežasties jums reikia pagalbos, jūs galite susitikti su vienu asmeniu iš kito namų ūkio. Visi gali susitikti su vienu kitu namų ūkiu viešoje lauko vietoje, pavyzdžiui, parke. Šiuo metu galite keliauti bet kur savo apskrityje. Nuo gruodžio 18 dienos pasikeitimai yra tokie, kad galėsite susitikti iš 3 kitų namų ūkio ir taip pat galėsite keliauti į kitas apskritis. Tarptautinės kelionės turėtų būti susijusios tik su esminiam priežastim, kad būtų išvengta COVID-19 plitimo ir pernešimo iš kitų šalių į Airiją. Jeigu atvykstate į Airiją iš daugelio šalių, turėsite izoliuotis namuose 14 dienų. Tam tikromis aplinkybėmis, jeigu jūs nuspręsite pasidaryti mokamą testą, šitą laiką izoliavimosi galima sutrumpinti. Jeigu jums norite gauti daugiau informacijos, sekite tarptautinius kelionių vaizdo įrašus COVID-19 World Service svetainėje, taip pat translate.ireland.ie, tai translate.ireland.ie ir dfa.ie. Taip pat užsienio reikalų departamento svetainėje. Jeigu turite kokių nors simptomų, kurie gali būti susiję su COVID-19 infekcija, turėtume nedelstant paskambinti savo šeimos gydytojui, netgi savaitgalį. Arba out of hours GP, tai yra šeimos gydytojų pagalba gydytojų nedarbo metu. Simptomai COVID-19 yra kosulys, karščiavimas, pasunkėjęs kvėpavimas arba skonio kvapo pokyčiai. Telefono skambutis yra nemokamas ir jeigu jums reikia nemokamo testo, gydytojas jūs nusiūs ir atliks visą tai nemokamai. Jeigu gydytojas jums rekomenduos likti namuose ir izoliuotis 10-14 dienų priklausomai nuo atvejo, jūs turite teisę į 350 eurų išmoką per savaitę ir visa tai bus sutvarkyta jūsų šeimos gydytojo. Labai svarbu neiti į darbą, mokyklą arba susitikti su kitais asmenimis, jeigu jūs jaučiatės blogai ar turite kokių nors ūmių viršutinių kvėpavimo takų simptomų. Prašome ir toliau laikytis 2 metrų atstumo nuo kitų žmonių, vienas nuo kito ir dažnai plaukite arba dezinfekuokite rankas.
Dėkojame, kad žiūrėjote šitą video ir pasidalinkite su visais savo kitais draugais, kalbančiais lietuviškai.